Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną. Kaliai prieš 7bet Lietkabelį tokios rungtynės laukia mūsų susitikimą. Maldūnas. Galo žiūrėjus. Kokia spraga Šiaulių. 16 taškų plus 6 atkovoti kamuoliai. Zorė. Tarp kelių oponentų. Kamuolį tačiau tęsia, taką šiauliečiai. Toli yra 3 taškai. Trečia skirti ir matome, kad Natija buvę Lietuvos klubų legionieriai įtikino Morisą. 2 taškus pelno vieną atkritimą. Sankevičius iš tolimo nuotolio yra 3 taškai. Brauskas. Galo iš viršaus. Donatas Savetskis perdavimas arčiau krepšio. Zorė pasistumdymas su Griciūnu. Veiksmas iki galo. Dublis vienas. Savetskį. Šlaviravo kūną ir pelno du taškus. Morisa pastarasis prameta. Panevėžiečiai ima kamuolį. Morisas dabar jau renkasi prasiveržimą ir... 7bet Lietkabelio klaida. Laiku į gynybą grįžo panevėžiečiai. Urbučiui geras perdavimas ir du taškai. Jie sudaro Rustavičius su Kulame. Atsitraukė Urbutis ir tai sumokės. Nereikėjo atsitraukti. Golomanas atiduoda kamuolį varžovams. Matas 3 taškai paskutinė kėlinė. Na, pastaruoju metu šiauliečiai patakydavo su legionieriais. 3 taškai ir pažanga. Kūnas. Zorė neleido mesti Lipkevičiui, tačiau Kulame. Kūnas. Puikus perramas Dūmė. Kevičius techniškai. Kūnas. Paslėptas geras pernavas ir koks techniškas peno metimas. Oi, koks puikus pernavas, labai geras vieninys. Raustas Griciūnas iš viršaus. Savo tėvinainio metimą Žakyčius klaidina Urbuotį ir šaltakraujiškai smegė šeimininkai. Traukia į priekį Sabeckis iki galo, vienas, du taškai. Pateikos Maldūnas. Matas atakuoja dar kartą ir vėl pataiko. Šiandien kėsimesti kamuolį. Mangasas! Kaip nedaug pritruko. Štai taip, aidi finalinė rungtynių sirena.